shit. Here we go again. O, pagaliau visi sumetė offeringą. O, šitas mums duos 100 pointų visiems. Kažką užsimetęs labai gero adonsų. Jau galit bėgti. Turėt gauti nemažai dabar tų belog pointų, blood pointų. Ir žinai, man nepatinka tas kiniškas mapas. Jį prie manęs jau. Auč. Tavo, kai jūs pamiršta. Haija. Remontuoju, jeigu ne manęs nenudidiso dabar. Tavo, ledė, remontuoju. Vieną radau. Neužrakinta. Ai, man zina, aš klensinu. Sužeistas. Pataikė, sučkara. What the fuck, bėgau tiesiai į kitą pusę ir vis tiek man užkirta. Ok, dabar ir nusibandau. Vieno generatoriaus prisistaupė. Ir man kirta. Kodėl man? Kodėl man? Nes tu klausi šito klausimo, tai dėl to tikrai. Man dabar reikia 2 sekundžių pagalbos. O gal ir mili sekundės. Ok, man padėjo. Dingstam. Ir man kirto jau 3 kartą. Man taip atrodo, kad aš mirksiu net neuždėtas ant priekalo. Blogiausias maržas mano gyvenime. Nors nebuvo blogesnių. Ateina tau už nugaros. Ei, that's pretty good. Kiek žematau? Ateina. Aš čia jau pilnai atsirikau, nes... Nice. Na, bent jau pabėgiau. Atsibūsiu kvytinu. Bet visai įdomi kūrė visai. Įdomi žiūrėt. Aš prebilo. I'm fast as fuck, boy! Nice! Aš pakiem marinsiu, jeigu ateis killeris, tai dabaigsiu. Auč, fucking. Per lengva čia mane pagavo. Deda trapus. Deda, deda jisai. Nieko daugiau nesugeba, tai žinai kas belieka, tik tai trapus vėliau. Help me! Boss, man healą reikia biškį. Kur čia tas past? Your homie is Rahim. Ei, kus to. Oh, hello, yeah! Va, ar eina. Ja. Nelipk į savas past. Ja. Nelipk į savas past. Nelipk. Damn it. I'm fast as fuck, boy! Sargis past į čia. Ok. Nem kamėsiu. Nice. Prie kvadratinio namų kalos. Eibaus! Ok. Suka tu, nu. Nu tu suka, blecha. Kodėl negaliu bėgti greičiau? Ok, aš pakabintas. Iš karto. O, bent jūs taisyti, kol mane biškelį gaudė. Nope. Ką tik nuėjo? Help me! I got you, fam! Davai, bentuojat. Aš vieną fiksinu. Prie to kalniuką. Ok. Kurio kablis. Ką tik jungiam. O kur generatorius? Ok. Visur šią trepą visur dėlėjo.
Okay. Kol kas tai vos vos. Ten reikia tik taip. Hello there. Au, nespėjau užmest, kas tai. Why are we still here? Just to suffer. Ir tą pagulbę nenumėtė stotelės. Sesėlį tolėms, galim sakyt, liko jo. Aik, turim tai. Jema, tu toliau gidi. Fuck you! Tu to... suka, imk. You stupid. Aik, tu savus mane pėjo. Jau šitą gali vendint. Jep. Jep, galim šitą vendint jau. Visus sugaudė, what the fuck, kaip jis mes taip visus sugaudė greitai. Good thing. Shit.